overall a decent defensive game. Beginning of the third quarter was unsatisfying defensively, but the guys did a good job catching the game back defensively. Then in the third quarter, at the end of the second, and in the third quarter, and in the fourth quarter. Congratulations to the guys for the win. Tai buvo neblogas gynybinė prasme rungtynės. Netenkino gynyba tik trečio kelinio pradžioje, o po to kelinio pabaiga ir ypač ketvirtame kelinėje tikrai gynyba buvo gera, todėl sveikinu savo komandos pergalę. Coach, congratulations with the victory. Looking to the schedule, you will get 11 games in 1 month now. How much hard is to prepare your, I don't know, rotation and your plans for such a hard month? You're right. Basically, the schedule stays the same as it was in the last months. You know, something between 10 and 12 games a month. So we are used to it, but you are right. One has to definitely watch the rotations. One has to watch the minutes. I agree with you, especially with people being out with COVID, people being out with injuries. It's a very delicate thing because, you know, we're happy to have a deep team that we can keep playing. The only thing is if guys are out, then the guys who are playing, like, add more minutes, you know. So one has to watch it. It's going to be very important for us that Mantas plays a role, that Marek plays a role, you know, that Kaudis plays a role, you know, that's going to be very important for us. Klausimas buvo, kad šį mėnesį laukia 11 rungtynių, kaip sunku tai yra. Taip, tvarkariškis išlieka sudėtingas, tačiau prie to jau esame pripratę. Turime rotuoti žaidėjus ir dėl to, kad turime ir ligų, ir traumų. Tačiau gerai, kad turime gilę sudėtį ir savo progų sulauks tiek Mantas Rupštavičius, Marekas Blaževičius ar Karolis Lukošiūnas. Coach Patricio Garino, Nigel Hayes, Artūras Milaknis, when do you expect they are going to back? Artūras Milaknis, I don't know. Patricio, you know, after he's back from quarantine, we'll have to work him back in. And then the same with Nigel. Today is the first day where he's out of the house, so we'll have to work him back in before he can hit the floor because it's a delicate thing, right? So I really can't answer the question very precisely, but I can say Nigel will be first, Patricio will be second, and Milas will have to see. Klausimas buvo, kada tikimasi trijų nežaidžiančių žaidėjų sugrįžimo. Dėl Artūro Milaknio šiuo metu nėra aišku. Patricio Garino reikia sulaukti, kol galės grįžti į komandą po izoliacijos. O Nigel Hayes šiandien buvo pirmoji diena išėjus iš namų arenoje. Tai tikslios datos nežinoma, tačiau vėliškumas turėtų būti Hayesas, tada Garino ir tada Milaknis. Right, coach. And the last question about Marius Grigonis. Today he missed all 6 three-point shots at the first half, and a lot of discusses with the referees. Do you see some changes of Marius Grigonis at the current time, maybe some psychologically problems or something like that? How can you explain his, well, in my opinion, a little bit frustration, if I can say that? Why changes in his psychological approach? Why should there be changes? Just guessing, watching him looks like a little bit more frustrated than, I don't know, a few months ago. I don't see it, so no. Klausimas buvo apie Marių Grigonį, kuris prametė pirmąjį pusę 6 tritaškius, diskutuodavo su teisėjais ir galbūt buvo labiau susierzinęs negu anksčiau, tai treneris nepastebėjo, kad jis būtų susierzinęs daugiau negu anksčiau. Right, coach, thank you. All right, thank you. Aišku, jam su tikslais, bet Žalgiris tikrai šiandien mumis gerbė ir žaidė dvigubą energiją. Tai džiaugiuosi, kad kol kas kiek kartų žaidėm su Žalgiriu, turėjom tokias rungtynės, kur mano komanda galėjo pajausti, kas yra Eurolyga, kaip reikia, kokiu intensyvumu gintis, kokiu intensyvumu reikia pulti, kad uždirbtum truputį lengvesnį metimą, tai man yra galbūt šitos rungtynės
kaip komandai, kaip mano komandai tobulėti, yra tokios rungtynės svarbiau negu dvi savaitės treniruočių. Tai aišku, kartu mes žiūrėjom ir už poros dienų esančias ypač mums svarbės rungtynės Šiaulius. Tai teko vidurį rungtynių šiek tiek rotaciją apriboti savo lyderiam, tai visi pasižaidė, visi pabuvo arenai. Manau, pagrindinis šiandien toks tikslas buvo. Šiandien Žalgiris nebuvo įveikiamas. Ir tikrai turi su ko palyginti, nes jūs esate ta komanda, kuriai labai nedaug trūko, kad Žalgirį nugalėtumėte. Aišku, tai buvo labai seniai, bet Žalgirio pastangas tikrai galit palyginti, kokios buvo tada ir kokios buvo šiandien. Kiek skirtingas žvėris buvo Žalgiris, lyginant su tuo mašu, kurį beveik laimėjot? Trečiam kelny mes dar turėjom 10 taškų minuso, tai čia varžyb rungtynės, kada tikrai galima kabintis į jas, bet tas intensyvumas, Žalgirio žaidėjų rotacija, tikrai nesinorėjo suversti per galvą, turint minus 15 einant į ketvirtą kelnį, kad žūtbūt šiandien paimt rungtynės. Mes turim savo tikslus, turim paskirstyti jėgas, nes likęs mėnuo yra pašėlės tiesiog. Pašėlės tai, ko praktiškai prasidėjo play-offai, kaip kas 2-3 dienas turėsim rungtynės, tai šitoje vietoje turim kaip treneriai atsižvelgti tai. Sakėt, kad kai kuriems žaidėjams tai buvo tarsi ir gera pamoka pažaisti prieš Eurolyginę komandą. Štai jūsų žaidėjas Manulė Komas, kuriam tarsi jau kaip ir tokių pamokų gyvenime teko patirti, vis dėlto prieš Žalgirio komandos intensyvumą ir koncentracija prieš jį neatsilaikė. Ar juo nesat šiek tiek nusivylęs šiandien? Jisai pirmas rungtynės su Žalgiriu šį sezoną ir aš manau, kad pirmas rungtynės jam šį sezoną, kaip jis gavo tokį intensyvumą. Jam čia gera pamoka ir tai, manau, tikrai išeis į naudą, nes jis turi suprasti, kad dabar kiekvieną komandą ant jo taip lips, kaip lipo šiandien Žalgiris. Viskas. Ačiū. Ačiū.